Balandžio 17 dienos trečiadienio laidoje matysite. Sirutiškio bendruomenė įsikūrė jaukiuose ir šiltuose namuose. Ryto pagrindinėje mokykloje dainos skambėjo rusų, vokiečių, anglų, lietuvių kalbomis. Jaunučių vaikinų krepšinio čempionate iškovoti sidabro medaliai. Sirutiškio bendruomenė nuo šiol turi jaukius, šiltus ir pritaikytus pačiai įvairiausiai veiklai namus. Jaunimas čia galės linksmintis, bendrauti, diskutuoti, vaikai žaisti, o suaugusieji po dienos darbų atsipūsti, užsiimti širdžiai mielą veiklą. Sirutiškio buvo padarytas patalpų remontas, atnaujinta kanalizacija, supirkta aparatūra naudojama, tai yra garso, vaizdo bendriem naudojimam, kad galėtume konferencijas vesti, mokymus kokius nors ar šiaip koncertukus padaryti. Turim tradicinių švenčių, tai yra švenčiam Joninės, užgavinės, seniorai savo dieną pamini. Su jaunimu daug dirbam, dalyvaujam kiekvienoj, darom talkoj, tvarkomės aplinką, susitvarkėm iš tikrųjų bendruomenės centro čia, kur supa visą lauką. Tai yra pasidarėm savo jėgomus futbolo aikštelę, tinklinio aikštelę smėlių išpiltą, krepšinio aikštelę atnaujinam, padarėm lentas, lankus išlyginam, kad galėtume užsimti vasaros laikotarpį, visą laiką pagrindę praleidžiam laiką vasarą vakarais. Čia, kai suvažiuoja, tai vieni vas nesibeša. Tai kas futbolo, kas tinklinį, kas krepšinį, būna užimta visos aikštelės vasarą vakarais. O žiemos vakarais ką veikia? Žiemos vakarais va dabar įsirengiame patalpas, bus jaunimo vakarai, moteris renkasi aerobiką jau šokti, po to folklorai vyk daro repeticijas šiandien pas mus. Žodžiu, patalpos niekada tuščios praktiškai. Nebūt. Jau žinokit, dabar nebe tuščios jau. Sunku atrasti laisvą plyšį, kada jau vaikai nori stalo tenis ateiti pažaisti, nes iš tų lėšų nupirkom naują, tai jau nori čia ateiti ir pabūti. Jau derinamės kažkaip, tai randam to laiko. 7 metus Sirutiškio bendruomenėje vadovavosi Daiva Grunskienė sakė, tikinti, kad į jaukius namus norės užsukti daugiau gyventojų. Naujų narių sunkiau būrės ir naujai tie žmonės sunkiau būrės į tai daro. O tie, kurie buvo aktyvas, kurie darė, žinokit, stengias, daro, organizuoja renginius ir visa kita panašiai. Atnaujinti šie namai prikvies daugiau žmonių, ar jie yra svarbus bendruomeniai? Tai, bendruomeniai jie yra svarbus, bet galvoju, vat kaip ir anksčiau daugam buvau pasakius, kad turbūt ne tai sušauks daugiau žmonių, daugiau bendruomenės narių. Kažkiek tai bus, tai yra jauku, tai yra malonu labai gražiai rekonstruoti, renovuoti, kaip pasakyti, sutvarkytos patalpos. Taip tikrai juose jaukiau, bet žmonės turi labiau burtis, dar kad daugiau tą bendruomeniškumą susiburtų. Labiausiai džiaugiasi Sirutiškio jaunimas, bendruomenės centre leidžiantis laisvalaikį. O čia labai daug yra veiklos, labai aktyviai užsiemam sportu, šiaip stalo tenisas, virfui sporto salė yra, tai jaunimui čia labai gerai, daug čia užsiemimų visokių. O renginių? Renginių būna irgi, šventėm, joninės būna, visokios kitos šventės. Sirutiškio jaunimas aktyvus? Labai aktyvus, iš tikrųjų, daug sportuojančių yra, šiaip visi tokie draugiški. Kasmet pavasarį ryto pagrindinės mokyklos bendruomenė pakviečia rajono ugdymo įstaigų moksleivius į europietiškos dainos fiestą. Jau 6 metai. Pernai buvo 5 metis, šiemet jau 6 metai. Ir tikrai iš rusiškos dainos šventės, kuri vyko gal 4 metus pas mūsų mokykloj, po to pasidarė taip, kad mes įgavom pagreitį ir va dabar jau 6 metai būtent anglų, rusų, vokiečių kalbomis dainuoja vaikai. Vaikam patinka, jie šito nori, tai yra įdomiau, tai nėra konkursas. Jie gali, bet kuris gali, nu, dainuojantis, aišku, gebantis, jis gali duoda paraišką, pavyzdžiui, yra mergaičių pasiruošus savarankiškai, netgi be mokytojų pagalbos, reiškia, yra noras, o tai svarbiausia. Uždegantis toks noras vaikų patys, jie nori. Tiesiog šurmulys didžiausias būna besiruošiant fiestai. Mus labai džiugina, kad mokyklos, kurios metai iš metų pas mus atvyksta, ir Šviesioji gimnazija, ir Krakių Mikalojaus Katkaus, ir Šietos, ir Atžalyno, ir Aušros mokykla. Nu, pastovus metai iš metų, tik tai va gal šiemet šiek tiek mažiau kūrinėlių.
atsiveža. Bet kiekviena mokykla dalyvauja. Ir aš nekalbu apie tai, kad jau mūsų yra net 7 kūriniai mūsų mokyklos. Labiausiai nustebino patys mažiausi svečiai atvykę iš Aviliuko ir Purienos darželių, vadovaujami mokytojos Salomėjos Danielės. Moksleiviai dainavo anglų, rusų, vokiečių ir lietuvių kalbomis. Kodėl nusprendė dalyvauti tokiam konkursui? Tiesiog pasiruošiau savarankiškai dainą, pasikviečiau šokėjas ir norėjau truputėlį savo mokyklai pasirodyti ir šiaip labai smagu dainuoti. Kokia kalba dainuoti? Anglų. Kodėl būtent čia kalba? Man jinai labai graži ir man labai sekasi ištarti to žodžiu, su akcentu viskas labai puikiu. Ar dainuojant svarbu žinoti gerai kalbą? Nelabai. Iš tikrųjų, jeigu išmoksi žodžius, moki raides ir gali ištarti, tai tenai niekas nelabai kreips dėmesį. Tenai jau mokytų anglų ar ne, tiesiog klausys, kaip tu dainuoji. Dainavimas tokiuose konkursuose skatina mokytis kalbų? Taip, labai. Iš tikrųjų, labai noras didelis atsiranda, įdomu viskas. Visos taisyklės, tiesiog viskas labai pasidaro įdomu. Labai mums patinka mokytis užsienio kalbų ir tiesiog taip yra mokytis daug įdomiau. Ar tai padeda mokytis kalbų? Tikrai padeda, nes ir mokomės dainų tekstus ir dar kitus pamokome tarti taisyklingus žodžius ir tikrai padeda. Kokia kalba dainuosit ir kodėl būtent tai? Rusų kalba, nes tiesiog kažkaip pasirinkom rusų kalbą būtent, nes geriausiai sekasi rusų kalba. Bet anglų taip pat gerai sekasi, bet rusų labiau norėjom kažkaip. Ar daug reikėjo konsultuoti? Taip vidutiniškai iš tikrųjų. Taip pusiau sumokti, iš tikrųjų mokyti labai daug padėjo mums. Padėjo ir išmokė, pasakė, kaip tarti žodžius įvairius. Ar mokintis kitų kalbų dainuojant, lengviau jas išmokti? Taip, tikrai lengviau. Moksleiviai ir jų mokytojai buvo apdovanoti už kūrybiškumą, muzikalumą, sceninį įvaizdį, kalbos taisyklingumą, artistiškumą. 2 dienas Kėdainiuose vyko Manijos moksleivių krepšinio lygos jaunučių vaikinų gimusių 1998 metais krepšinio čempionato 2. diviziono finalo ketvertas, kuriame žaidė ir trenerio Kastyčio Kundroto auklėtiniai. Baigėsi reguliarus sezonas. Kėdainiai mes užimėme 1 vietą, todėl vyksta jos Kėdainiuose. Ir dabar spręsis nugalėtojas, čempionas. Ar ilgas kelias iki to finalo? Taip, vis ilgas labai kelias buvo, pradėjom spalio mėnesį ir baigdinėjom dabar tik tai. Žodžiu, sužaidėm nemažai rungtynių, su kiekviena komanda po 2 rungtynės. Mes Kėdainiečiai tik tai vienas pralošėm, vienas visas laimėjom, dėl to esam pirmi, dėl to gavom šeimininkų teisėmis žaisti čia. Komanda padarė, šiais metais padarė pažangą, praeitais metais buvome 3, šiais metais jau dabar šiandien žaisim vakar. Laimėjome pusfinalį prieš Mažeikius, a šiandien žaisim su Panevėžiu dėl 1 vietos. Tai žodžiu, jau padarėme pažangą, būsime arba 1 arba 2. Mažame finale dėl 3-4 vietų bronzos medalius iškovojo Kretingos sporto mokyklos Takreta komanda, kuri 65-58 nugalėjo Mažeikių sporto mokyklos auklėtinius. Dėl 1-2 vietų finale susikovė Kėdainių sporto mokyklos ir Panevėžio komandos. Pirmajame kelinėje Kėdainių sporto mokyklos krepšininkai pralaimėjo rezultatų 16-31, tačiau antrajame, trečiajame ir ketvirtajame rezultatas buvo lygus. Pasibaigus rungtynėms švieslentėje degė rezultatas 80-81. Kėdainiečiai pralošė panevėžiškiams vos 1 taško skirtumu. Džiaugiamės vien to, kad, kaip žinote, visur pačių vaikų mažėja, bet krepšinėje komandų ir vaikų skaičius nemažėja, tai jau vien tai geras, kaip sakoma, postumis toliau darbuotis. Ir iš visų šitų vaikų ateityje susidaro rinktinės, kurios užauga iki Kleizų Valančiūno, kuris pats Jonas žaidė prieš berods 4 metus dar moksleivių lygoje. Tai manau, kad rezultatas yra neblogas. Kėdainių komandos tikrai neblogai ir iš vadinamų nepagrindinių miestų, mažesnių miestų, berods pernai metais užėmė 1 vietą bendroje įskaitoje, tai reiškia visų amžiaus grupių mergaičių berniukų sudėjus. Tai tikrai galim sveikinti kėdainiečių su geru darbu. Kėdainiečiai turi gerų trenerių. Aš manau, tai rezultatas tai rodo, kad jeigu rezultatas krepšinio aikštelė pasiekiamas, tai be gero trenerio, be treneris netgi
jeigu ne blogas darbas, jis nesurinks tų vaikų, be vaikų surinkimo nebus rezultato. Tai tokia grandinė, tai aš manau, kad tikrai galima pagirti tą patį Kastytį Kundrotą, kuris gavo iš federacijos premiją, kur buvo premijuoti tik tai 20 visos Lietuvos vaikų trenerių. Ir tai, manau, irgi kaip rezultatas, ta pati Češkauskienė su mergaitėmis gerai dirba ir, kiek žinau, bus vienu iš Lietuvos rinktinės asistentė. Tai aš manau, tikrai turit gerų trenerių. Skaitykite ketvirtadienio Kėdainių garsą ir sužinosite paskutinės krašto naujienas. Pirmajame puslapyje apie šiurpų nusikaltimą įvykdyta tik dėl to, kad garbaus amžiaus senolis atsisakė duoti 200 litų. Taip pat sužinosite, kas pelnė garbingus Kėdainių rajono savivaldybės įsteigtus kultūros versmės apdovanojimus. Turėsite galimybę susipažinti su visais pretendentais, kurie praėjusiais metais vykdė aktyvę ir reikšmingą kultūrinę veiklą. Taip pat sužinosite, kokia žymi aktorė lankėsi Krakėse ir bendravo su gimnazijos mokiniais. Kuri rajono ugdymo įstaiga tapo jubiliejinės 10-osios žinių viktorinos apie Kėdainių krašto istoriją nugalėtoje. Visa tai ir dar daugiau ketvirtadienio laikraščio numeryje. Vėlų antradienio vakarą Nevėžio upės vanduo ėmė slūgti. Tai karščiausia informacija, kurią rinkos aikštės laikraštis pateikė balandžio 18 dienos numeryje. Čia pat ir potvinio apsemtų vietų vaizdai, potvinio statistika, perspėjimai, kokie pavojai tyko apsemtų vietovių gyventojus, informacija, kokiais telefono numeris prireikus galima skambinti. Tačiau pavasaris atnešė ne tik potvinį, bet ir smagų renginį – konkurso kultūros versme rezultato apibendrinimą. Šis renginys išsamiai aprašytas antrame puslapyje. Čia pateikiama ir nemažai nuotraukų. Kultūros tema rašoma ir ketvirto puslapio publikacijoje Labūnavoje skambėjo smagios liaudiškos melodijos. Taip pat aštunto puslapio pasakojimuose apie įvairius renginius. Kitokio pobūdžio temomis rašo puslapyje žinios. Čia galima susipažinti su žemės ūkio mokslininkų projektu, kuris parodė žolių naudą, taip pat apie rajono savivaldybės įmonių vadovų ataskaitą už praėjusius metus. Sporto temai skirtame puslapyje apsu informacijos apie futbolininkų, krepšininkų, boksininkų ir kitų sporto šakų mėgėjų pasiekimus. O sveikatos puslapyje rašoma apie aktualią problemą. Daugėja kėdainiečių, kurie nepasirūpina, kad laiku būtų sutvarkytas privalomasis sveikatos draudimas. Be viso to, kas čia išvardinta, rinkos aikštėje yra ir kitokios vertingos informacijos. Pristatome ilgai lauktą naują Vytauto Šiškausko albumą Neišsiųsti laiškai. Publikos pamėgtos dainos. Nekaltinkit manęs. Menu visus, vaikystė žemė ir žinoma su gimtadieniu. Bei dar negirdėti kūriniai. Vytauto Šiškausko albumas Neišsiųsti laiškai jau prekyboje. Rėmėjas dienraštis Vakaro žinios.